Prieš 2 mėnesius aš keliau video, kuriame vykdžiau jūsų Roblox užduotis. Ir tas video jums labai patiko, todėl nusprendžiau sukurt antrą dalį. August sako, žaisk Build a Boat for Treasure su Tomu ir bandy kalbėti su jo kokia nors lietuviška tarme. Ateik į geltono komandą. Neleidžiu. Gal neišsidirbinėti, aš nesuprantu. Gal tiesiog ateit statyti viską. O tu skambi kaip... Piktas panevežietis. Mes vis taip kalbam čionai. Matai, kad tu iš manis padarė, Tomai. Pažiūrėk į man, pažiūrėk tas akytės mano. Iš tol atrodo, kad tu tiesiog su triusikais ant viršaus. Pastatyk man submarino. Tas, kuris nuskeda, pamen? Prieš porą dienų. Taip, tas, kuris nuskeda. Sveiki atvykę į kelionę iki Titaniko. Antra dalis, patobulinta versija, nes vieniem nepavyko. Aš esu tas iš tikrųjų vaikas, kurio tėvas numirė tenai. Ar bus labai blogai, jeigu vieną paspausiu? Jop, gerai. O dieve, ar jiem taip irgi buvo? Jis tai baigsis. Atjung pultelį, baterijas išimk ir vėl įdėk. O mes gyvi? Perėjom. O, mes atsisakom, labai puiku. Varom iki Titaniko. O ką šitas raudonas daro? O, ką tu jungi? Ką tu padarėjai? Ai, tai va, kad šeši... Kas čia buvo? Aš sėdžiu, aš plane B, aš plane B plaukai. Aš irgi plane B. Gerai, tai... O ką raudonas mėg... Ką tu darai? A, čia nieko nedaro, čia tiesiog... A, jis tiesiog yra. Jo, bet šitas geras lėktukas. Leiskit man trumpam įsiterpt. Taigi daugelis manęs klausia. Gustai, kur naujas video? Kodėl taip ilgai nekeli video? Aš turiu priklausomybę. Aš niekaip negaliu nustot žaist vieno žaidimo. Ir štai mes prieinam prie šio video remėjo. World of Warships. World of Warships yra nemokamas žaidimas, kuriame gali dalyvauti nerealiose jūrų mūšiuose prieš kitus žaidėjus. Pasirinkit vieną iš daugiau nei 600 istorinių laivų ir uždominuokit atvirasias jūras. World of Warships žaidžia milijonai žmonių, nes žaidimas yra visiškai nemokamas. Prieinamas visoms konsolėms ir kompiuteriams, bei jame gali žaisti su savo draugais ir susikurt komandas. Man labai patinka World of Warships dėl jų didžiulio laivų pasirinkimo, realistiškų grafikų ir žiaurių kovų prieš kitus žaidėjus. Labai rekomenduoju išbandyti šį žaidimą ir tai galite padaryti pasinaudoję mano nuorodą aprašyme. Taip pat siūlau nepagalėti 25 eurų ir nusipirkti startinį komplektą, į kurį eina 500 dablūnų, 2 milijonai kreditų, 4 lygio laivas, 7 dienų premium akauntas ir 6 skill taškai kapitalo. Taigi nieko nelaukite ir išbandykit World of Warships patys pasinaudoję mano nuorodą aprašyme ir galbūt tai taps jūsų naujų mėgstamiausių žaidimų. O dabar mėgaukite šio video. Jokūbas liepia pasidaryti patį storiausią Roblox avatarą. Mano veikėjas kol kas taip atrodo. Ką daro tas body type, jeigu aš padarysiu 100%? Ne, gal aš jau turiu kažką pasidaręs. Jis turi vieną akitą, bet jis labai storas. Gal mes nueikim parduotuvę ir parašykim... Gerai, visų pirma, nekreipkit dėmesio į mano katalogą. Storas vyras. Aišku, aš paimsiu iš kart. Čia visas kostiumas yra tam. Čia taip baisu yra. Čia yra taip baisu mano koja. Šiaip jau storas. Gerai, jis nebeveikia, net nebeužkrauna, jis antie geras. Nu, reiškia, pabandysim pažiūrėti į žaidimą. Gerai, vertinkim mano veikėją. Ai, tiesiog taip, ne? Tas vienas violetinis kokosas rašo, įveik Tower of Hell užsimerkęs ir užsidėjęs kažką ant akių. Gerai, aš turiu šitą daiktą, aš čia juostą užsidėsiu savo ant akių. Čia žiūriu, aš kaip Helen Keller. Domantui uždėk ant ekrano, kaip jinai atrodo. Gerai, aš nieko nematau. Aš ir užsimerkęs, ir nieko nematau. Tai yra vienas ir tas pats. Ar aš laimėjau? Ar mes jau pabaigoje esam? Marodą aš nukritau. Domantai, muzika ir mes važiuojam. Marodą aš vėl nukritau ką tik. Kas blemba sugalvoja šitą užduotį? Benas rašo, pažaisk žaidimą Plates of Fate su Tomu, tam, kuris pasirodys geriausiai pralaimėtojas pirksio išsirinktą miau. Ką reiškia pasirodys geriausiai? Pavyzdžiui, žiūrėk, dabar aš stoviu ant kubelio. Man šaltai. O, pasaulis. O. Kažkau ką tik. Ką šitas daro? O. Aš su kažkokiu... Aš su viršila. O! Viršila mirė. Aš po medžiu ir man yra gerai. Kodėl raudona? A! Ne! Karšta! Labai karšta. O, viskas gerai. O tai kaip blogai būt po medžiu, kai kai griūstinis dauža? Aš po vandeniu dabar, aš mirsiu. Ai, tu mirėjau? Aš miriau. Eik tu savo, lengviausias žaidimas mano gyvenime. Kokią miau nori, Tomai? Pala, aš tu leisiu išsirinkti toj. Man karamelinio. Geriausia miau iš visų. Aš turiu karamelinio miau, Tomai, va, imk. Duok man čia. Gerai, va, imk. Va, aha, ačiū. Kaip gerai. Oi, man dreba rankos. Oi.
O, kaip gerai. Deividas rašo, žaisk Horrific Housing su Tomu. 3 raundus, kas miršta pirmas, tas turi apsirengti per Robloxą kaip Imo. Aš per daug atkalęs jį esu. Aš nenoriu tavęs gazdinti, aš nežinau, ar tu nori žaisti, gal nori jau pasiduoti. Tu grinai va taip atrodysi. Kaip tu jauties? O, Tomai, žiūrėk, aš beveik prie tavęs. Kur tu esi, kaip man, aš nematau tavęs. A! O. O, ką tu čia? O, ne. O, mano draugas atėjo. Kažkas gauna ginklą. O, Mr. Beastas apačioj? Čia Mr. Beastas ir Karlas yra apačioj, pažiūrėk. Karlas, nekenčiu Karlo. A! Mirei? Mane Karlas nužudė. Ir tada aš miriau. Bet tu pirmas mirei, tai... Domantai, įeditink kažkokį video ir dabar aš jį reaguosiu. Pirmoji daly. Tomas pralaimėjo. Jis turėjo tapti Imo medžiu. Bet jis jo ir tapo. Ir niekas to ne... Dabar mes degradacija. Zaza! Zaza! Sveiki. Kodėl jis tai pasakė? Galim jį cancelint už tai. Nebėra Zazos, yra tik kokainas. Žinai ką, aš palaikau, ką jis sako. Draugai, šepė, turiu draugą. Aš manau, mes turėtumėm legalizuoti tai, ką, apie ką jis kalba. Ne. Kodėl mes visi ant vieno namo? Čia tuoj bus civilinis karas, aš tai numatau. Tomai, tai teisus, čia yra civilinis karas. Tikas mirsi, Tomai. Aš turiu šitą išgyventi. Ar tu rimtai mirei? Aš kitoj saloj. Tu gadi, tu tikrai mirei. Tu mirei, bet tu man meluoji. Tu ar meluoji? Aš gyvas, aš gyvas. Aš mirštu, Tomai. Jum negerai. Mum labai blogai. Mum labai negerai. Oi, kaip negerai. O, tai laimėjau žodžiu. Gerai, jeigu tu laimi dabar ateinantį žaidimą, aš tada turiu rengtis kaip Imo. Gal jų namas toks gražus. A! Miriau! What, ko šiai vyko? O, ne. Tu toks liūnas. Kodėl tavo džinsai taip aukštai užkelti? Nes šiandien mano šartukai. Akies vyras rašo, jailbreak, bet negali naudoti ginklų. Jis praranda visą esmę. Šitas žaidimas visą esmę praras. Ai, čia taip pat naujino viską eina savo šitą. Aš nebežinau, ką čia daryt. Wow, va čia yra kietai, man net nereikia ginklo, aš turiu pirma pabėgti iš kalėjimo kažkaip. Dabar yra naktis, reiškia, prasčiau mane matys visi. Pabėgti aš tai pabėgu, bet... Gerai, pala. Esmė, kad tik tai vienas policininkas yra čia lai. Gerai, viskas, nėra policininkų tikiuos. Žiūrėkit, man pavyks. Ar jūs galite to patikėti? Ką čia? Oi. Labai negerai, labai blogai. Op, oi, kaip blogai. Nepavyko. Ai, bet gerai, aš nekalėjime. Viskas kontroliuojama, dar ginklų negalima imti. Ne, čia policininkas, čia labai blogai. O ne, čia policininkas, aišku. Ką jūs sako, pažaisk su Tomu Epic Minigames ir kuris pirmas laimės 10 raundų, gaus savo mėgstamiausią miau. Tomai, aš to laimėsiu. Tik čia moterim. O, va, viskas, tu jau mirė vizas. Aš laimėjau. Kodėl ten moteris kalbėjo, man taip nepatiko. Nes čia voice chatas ir... Gerai, miriau. Hello! Labą dieną! Where's your face, woman? Hello, from Lithuania! Yeah, 5 points, go to! Do you know Eurovision? Lady, do you know Eurovision? Where you from? 12 points! 12 points from Israel! Israel goes to 12 points! Izraelis atitenka 12 taškų. Tu laimi, pralaimi? Aš nežinau, tu prieki manęs bėgi, tai aš neįsivaizduoju. Dai, nukris kažkur ir nebesugrįžk. O ne, ne! Mirei? O ne! Aš paskubėjau per daug. Taigi iš tas dvi užduotis sujungsime vieną. Ignas rašo, bandyk susirasti draugų, o Viltė siūlo pažaist Maiką ir pakalbėti su žmogum, kurio avataras yra keistas. I love Asians. Gerai, viskas, radau. O, dieve mano. Hello, squirrel. What happened to you? LeBron James? LeBron James, what are you doing here, LeBron? Where are you from? Lithuania. You know Lithuania? Lithuania. That's in Europe, right? Yeah, that's in Europe. We are known for playing this game, Circles and X's, you know? What is it called? Oh. Kad aš patekau. And basically there was this guy and basically he went to him and he was like mwah. Can you kiss me again? He told me. Yeah, I got you. I got you, sweetie. Thank you. No! Thank you, Spider-Man.
Oh my god. Man, oh my god. Yo, that's your son. Last time I saw you were a boy. What happened? Yeah. I switched teams. Hey, you wanna be friends, man? Okay. I'm broke. You're not ugly. Mes daugiau nei draugai esam dabar. Ignas rašo, sumaišyk visus skonių miau ir žaisk Tower of Hell su visais efektais. Jei neįveiksi per pirmą kartą, geri miau kokteilį. Kiekvieną sušiktą miau skonį. Ar žinot, kad jie po eurą pem dabar kainuoja? Nesąmonė, aš tarėčiau nemokamai gauti. Eik tu, na, tai ką, aš jau pamiršau. Aš pamiršau apie šitą kančią jau. Gerai, pradėkim. Aš bandau iš akies pilt po kažkiek. Matos, kad labai daug skirtingų atspalvių. Gal jį reiktų išmaišyti, gal nereikėjo tiek daug. Esmė yra su visais efektais perėti. Reiškia, aš turiu išleisti visus savo pinigus. 8 minutės. Nu ką, gerai. Visi efektai buvo uždėti dabar. Pradedam šį iššūkį tada. Gerai, kur aš nematau, kur užlipti reikia. Laikas pailgėjo bent jau. Damas, keliaujat su manim. Aš jums parodysiu, kas yra tikras alfa vyras. Nes šiandai. Mes atvi... Jau! Paragaukime pirmąjį gurkšnį mano miau kokteilio. Aš nežinau, ko tikėtis. O, dieve, kaip saldu! Čia didžiausia bėda yra ta, kad jeigu aš daug kartų nukrisiu ir turėsiu šitą šūdą gertą, aš susirgsiu diabetu. Lazeriai nėra bėda, kadangi vienas iš efektų man paėda. Sio, mes perėsim. Man nebereikės to šūdą gertą ir pamatysit, aš tą užduotį įveiksiu lengvai. Ai, dar vienas efektas yra, tai yra gravitacija. Tai yra tai, jeigu mane dabar šiek tiek aukščiau išmeta. Ar aš galiu? Negali būti. Niekas manim netikėjo ir aš visiems įrodysiu, jog aš galiu, jog aš esu tikrasis nugalėtojas. Tai yra gustelis 10. Kam pavyko? Man pavyko. Kam man su tokio kokteiliu dabar daryti reikia? Aš įvykdžiu užduotį. Gerai, tą progą aš paragausiu dar kartą. Nu, gal nėra taip blogai iš tikrųjų. Dėl, čia toks šūdas, čia didžiausias šūdas. Šnekinčiu miau. Šnekinčiu šitą gėrimą. Tai štai ir buvo visos užduotis. Ačiū labai, kad žiūrėjot. Jeigu norit pamatyti daugiau tokių video ateityje, būtinai prenumeruokit kanalą. Taip pat nepamirškite išbandyti World of Warships, pasinaudoję mano nuorodą aprašyme. Išbandykit bent jau 3 raundus ir pamatysit, tas žaidimas jūs užkabins. Labai fainas žaidimas, labai ačiū jums, jog prisidėjo prie šio video ir ačiū jums, jog jį žiūrėjot. Ir iki. Domantai, dabar jie editin kažką juokingo.